Sveiki, mėlyjeji. Malonu vėl sveikintis tęsiant laidų ciklą Lietuvos miestas Panevėžys, ar pažįstamas. Pasivaikščiokime šįsik po Senvagę. Nebejotinai gražiausia miesto vieta, į kurią orui atšilus kaip visat plūstelsime miniomis. Bet buvo laikas, ne toks jau tolimas, dešimtmečiais, ne šimtmečiais skaičiuojamas, kai šią teritoriją stengiamės aplenkti. Įdomaus likimo vieta. Kaip toje pasakoje, iš neįžengiamos pelkės virtusi žydinčią pievą. Arba kaip tas vargšas bjaurusis ančiukas. Gražuolė gulbė. Tai tik retorika, bet rimti istorikai Senvagės gyvenimą irgi dalyje etapais. Amžių bėgyje Nevėžis miesto centre darė gana aštrų vingį. Žinoma, tai buvo labai gražus reginys, yra išlikusių daug nuotraukų, žmonės fotografavosi šito vaizdo fone. Čia tarpukariu buvo įrengiamos kasmet čiuožyklos, šauliai jas rengė. Vasarą miesto centre čia vyko maudynės. Na, bet aš išskirčiau ir kitą Nevėžio Senvagės etapą. Tai sakyčiau, tokia tamsioji Nevėžio veido pusė. Kasmet pavasariais šitoj vietoj ir visur Nevėžio upė labai patvindavo. Ir šitas didžiulis potvinis darydavo daug eibių aplinkiniams gyventojams, aplinkiniams gatvėms. Ir potvinio vanduo nuolat ardė kairįjį Nevėžio krantą. Na, o gausėjant Panevėžyje gyventojų, didėjo ir vandens užterštumas. Kaip rašoma tuometiniuose laikraščiuose, nyko žuvis. O nesant kanalizacijai, į Nevėžį buvo pilamos ir metamos įvairios atmatos. 1936 metais buvo skelbiama taip spaudoje, kad žvyra akmenis iš Nevėžio vežti, draudžiama imti, bet leidžiama vežti daržams tręšti Nevėžiuje esančias vandenyje atmatas įvairias, daržų tręšimui tinkamas. Na, o vasarą, kai vanduo nusekdavo šitoj senvagiai, dabartiniai, toj vagoj likdavo, atsidengdavo įvairūs nešvarumai, būdavo mūsų pulkai skraidydavo, o 1936 metais netgi minima liga, šiltinės epidemija ir, kaip manoma, būtent kilo nuo Nevėžio vandens. Taigi, miesto gydytojas uždraudė naudoti Nevėžio vandenį, skalbti jame drabužius, plauti juo grindis ir maudytis. Rašytiniuose šaltiniuose randamas ir 1937 gegužės mėnesį išleistas Panevėžio apskrities viršininko įsakymas, nurodantis, kaip laikytis tvarkos ir palaikyti švarą mieste. Taigi, tarpukariu ir buvo nuspręsta nuo Laisvės tilto per Smėlynės aikštę pakreipti Nevėžio vagą tiesiau, kad jį išneštų savo vandenis pavasarį tiesia linija ir nepaliktų tos nusekusios dumblinos vagos vasarą atsiveriančios lyg bjaurios žaizdos, kurią aitrina patys miestelėnai, versdami į ją visus buityje nebenaudojamus rakandus. Turbūt ne visi panevėžiečiai žino tą dalyką, kad Nevėžio vaga pačiame miesto centre teka ne visai natūralia savo vaga, o iškastu kanalu. Taigi, tas kanalo kasimo klausimas, reikalas yra labai glaudžiai susijęs su miesto kanalizavimo reikalu. Tai vat, pirmieji kanalizavimo darbai pradėti 1937 metais. Ir daug kas iš panevėžiečių maišo kanalo kasimo datą, nukeldami į ankstesnius metus. Jie maišo tiesiog tuo metu ne kanalas buvo kasamas, o dirbami kanalizacijos darbai kasimo. Ir
Kanalizacijos punktuose vamzdžiai buvo nuleidžiami į Nevėžio vandenį. Taigi kanalas kastas yra 1939 metais. Ir šitą kanalą kasė bedarbiai miesto, jų buvo labai daug, kasė rankomis, kastuvais. Ir 1939 metais rugsėjo mėnesį Nevėžis jau tekėjo nauja ištiesinta vaga. O senoji vaga buvo užlyginta, ten buvo tikimasi įrengti miesto sodą. Deja, sodas taip ir nesužydėjo, bet senvagiai buvo lemta žengti į kitą savosios istorijos etapą, jau sovietmečiu. 20 amžiaus beveik visą 80-metį čia vyko senvagėje rekonstrukcijų darbai. Buvo išvežamas dumblas, buvo sudarytas pylimas, buvo sudaryti takai. Rekonstrukcijos projektus parengė Kauno pramoninės statybos projektavimo institutas, o darbus vykdė Panevėžio savivaldybės įstaiga kelių statybos remonto valdyba. Išvalė dumblą, įrengė fontaną, takus. Vėliau buvo pastatytos skulptūros, kurias matom ir šiandien. Pirmoji skulptūra buvo Smilginio torsas 1985 metais. Vėliau Genevičiaus Dainius 1988 metais, na ir kitos. Vertėtų pradėti nuo ištakų, juolab, kad jas mielai sutinka prisiminti tuo metis miesto vadovas, mokslininkas, vadybininkas, daktaras Bronius Kačkus. Važiuojame į Vilnių. Čia, sostinėje dabar gyvena darbingiausius savojo gyvenimo dešimtmečius Panevėžiui atidavęs žmogus. Pagal patvirtintą generalinį planą, šitoj vietoj turėjo būti aikštelį, skveras, ir jame turėjo būti įrengtas baseinas. Kaip žinot, senvagė atsirado, kada tarpukario laikais buvo ištiesinta Panevėžio upė. Anksčiau dar įstaigų posūkį prie kranto gatvės, o vėliau liko tam tikras vandens baseinas, kuris vėliau apaugo medžiais, bet visą laiką ten buvo ir vandens, ir buvo beveik savartynas. Ilgametis miesto vadovas pasakoja, kad jam asmeniškai labai patikęs šiauliečių sumanimas. Šio funkcionalumu tekdavė dažnai įsitikinti, nes su Šiaulių vykdomojo komiteto pirmininku Kazimieru Plechavičiumi siejusi graži bičiulystė. Ir Šiauliuose Bronius Kačkus dažnai lankydavėsis. Atsimenu vieną kartą. Vasarą nuvažiavau į Šiaulius, ten nedidelis toks baseinėlis. Taip gražu man pasirodė. Vaikai žaidžia, tėvai ten šachmatai žaidžia ir taip toliau, ir taip toliau. Tuo kartu mieste visiškai nebuvo vandens telkinių, kaip jūs žinot. Vienintelė upė, kuri irgi buvo užteršta. Atsimenu, kada aš atvykau į Panevėžį, tai buvo 1953 metai, tai mes dar prie ekrano gamyklos šiek tiek maudėmės, ten maudykla. O vėliau, matyti iš kolūkių ir iš privačių asmenų, vanduo pasidarė užterštas ir jau maudytis nebuvo kur. Tada mes pagalvojom, kad jeigu reikia, tai sąnašas visiškai, vis tiek, bet kokiu atveju pašalint, tai kodėl neįrengt vandens baseiną. Prasidėjo projektavimo darbai. Pasiūlymų, kaip, ką ir kodėl daryti, buvo begalis. Ypatingai aktyvus tai buvo žinomas aktorius ir režisierius Vaclovas Blėdis. Jis tada buvo miesto tarybos deputatas. Ir labai aktyviai jisai patarinėjo visokių, taip sakant, idėjų pilnas buvo. Nu ir vienintelį daiktą, kur jisai mums pasiūlė, tai buvo salelės suformavimas. Jis turėjo ten vizijas, galvojo, kad čia bus scena tam tikra, jie ten spektaklius statys.
visi žiūrės ir taip toliau. Nebuvo taip paprastos statybos, nei pasirengimas joms, nei apsirūpinimas reikiamomis medžiagomis, kurių norėta kuo kokybiškesnių ir modernesnių. Senvagės misija įpareigojo. Tai bus reprezentacinė miesto vieta. Kada buvo priimtas toks nutarimas, kad čia galima įrengti vandens baseiną, daug kas nelabai tikėjo, kad įmanoma mūsų jėgom tai įvykdyti. Kadangi įrašyt tais laikais į, sakysim, statybos trestų arba į kitos stambios statybinės organizacijos planus, jokių galimybių nebuvo. Tada mes pasitikėjom savo jėgom. Tai statybos remonto valdyba, Ričardas Kužkauskas tada buvo, kelių statybos valdyba, Jonas Adomavičius ir kelių eksploatacijos valdyba, Petras Gėdrikas. Pagrindinės organizacijos, kurios vykdė tuos darbus. Atsimenu, sunkvežimiai, buvo padarytas kelias, labai sunkiai privažiuodavo, ypatingai draglainai. Mes juos, kiek atsimenu, samdėm, nuomavom iš kitos organizacijos. Melioracijos statybos greičiausiai valdybos. Bet įvažiuoti šitiem draglainam buvo negalima, kadangi dumblas, tai teko daryti tokius tiltus iš rastų. Ten pagal projektą, kaip dabar yra, buvo numatyta granito plokštis. Tais laikais granito plokštis gaut buvo nepaprastai sudėtinga ir sunku. Pakalbėjom su tuometiniu komunalinio ūkio valdybos viršininku Algimantu Bartusevičiu. Jisai pasakė, kad jis turi pažįstamų Maskvoj ir pabandys gaut tais medžiagas. Tai buvo organizacija MOS Metro Stroj, Maskvos metro statybos stambi firma, kuri nesutiko, kad sakysim, kokiai nors statybos remonto valdybai ar kam nors pervest, tai yra parduoti tas medžiagas. Tada pradėjom kalbą su statybos trestu. Valdytojas buvo Zubas, jis irgi, gal rizikavo, nes nupirktų plokščių didelį kiekį, o paskui parduot mūsų organizacijai, tai buvo matyti su tam tikra rizika. Tačiau jis rizikavo ir tokiu būdu įsigijom šitais plokščius. Ir atsirado reikalas padaryti tiltą į tą salelę, kuris dabar yra. Mes paprašėm statybos ministerijos, vienos iš statybos montavimo valdybos viršininkų, Rotas Katinas jo pavardė, galiu apsirikti jau, kadangi praėjo nuo to laiko jau trečdalis amžiaus ir daugiau. Tai jis paruošė, padarė metalinės konstrukcijas ir vėliau padarėm tokį tiltelį. Ir jei realų statybos darbai Senvagėje truko bemaž 5 metus, tai nuo pirminio sumanimo pradinės idėjos, sako Bronius Kačkus, praėjo dar antrą tiek laiko. 1972 metais pasistatė viešbutį. Tada apsigyvendavo įvairių svečiai iš Maskvos, pavyzdžiui, atvažiuodavo į kranų gamyklą, į tikslosios mechanikos, į lietkabelį ir taip toliau. Atsimenu, atsitikimas toks, vieno iš tų viršininkų Maskvos svečių klausiu, tai kaip jums patiko viešbutis. Sako, viskas tvarkoj, bet sako, negaliu užmigti, tai sako, aš jums trukdė, sakė, varlys kurkė senvagiai šitoj. Tai va toks akstinas buvo ir kaip galima greičiau pradėti projektavimo darbus. Idėjus kilo maždaug kokiais, kiek aš atsimenu, 74 metais prasidėjo projektavimo darbai. Mes nuolat ten susirinkdavom, kaip sakiau, čia visai nuomonių įvairiausių buvo ir taip toliau.
77 metais prasidėjo darbai. Ir jie tęsėsi iki maždaug 82 metų. Pradžios kažkur tai apie vasarą, kiek prisimenu. Buvo jau viskas baigta ten. Rodos, jokio iškilmingo tokio atidarymo nebuvo. Nu ir vieta, kaip matot, pasirodė labai tinkama. Ir iki šio laiko paniežiečių mėgstama. Na, o Albertas Petrauskas, pagristai vadinamas miesto metraštininku, beje, užfiksavusiu ir Senvagės persimainimo istoriją, šią vietą atmintyje saugo kitokią. Ji ten dar jokių fotoaparatų nenufotografuota, jokia vaizdo kamera nenufilmuota. Kaip senas panevėžietis, tai Senvagę labai gerai prisimenu iš vaikystės. Eidavom ten žvejoti, kartais iš mokyklos pabėgę ten nueidavom į tos krūmus. Visos krantinės buvo apaugę krūmais, o tie krūmai ten pripilti visokių šiukšlių, visokių ten buvo, labai vaizdas nekoks buvo. Paskui teko, kadangi užsiminėjau kinų, teko statyti tokį filmą apie Panevėžį. Jisai vadinosi, statau Panevėžį. Tuo metu kaip tik buvo Senvagės rekonstrukcija. Atsimenu dar, kai įlypęs į ekraną, bokštinį ekraną, ir filmavau Senvagę, kaip ten traktoriai stumdo tą purvą visą. Vienu žodžiu, vyksta Senvagės statyba. Tai va, tokie mano būtų prisiminimai. O tie vaizdai, tai yra nufilmuoti 35 mm kino juostoj. Ir jie randasi dabar Panevėžio kraštotyros muziejuje. Tuometis kino mėgėjų draugijos darbuotojas suaugusiesiems kino entuziastams vesdavęs kursus, vaikus kviesdavęs į kino mėgėjų būrelius, apskritai visą gyvenimą paskyręs filmavimui, sako, jog tuo metu, kai fiksavęs Senvagės statybą, kitus miestui svarbius įvykius, tai daręs ne valdžios palieptas, bet todėl, kad manęs taip reikia. Nebuvo taip, kad tave kas nus ateina, prašo, nufilmuok ten, būdo, kad ir paprašo. Bet šiaip tai vyksta renginys, koks nors einam ir filmuojam. Tai nebuvo tokios mados, kad kažkas atsiskaityti už tai turi, kad tu kažkam turi priduoti. Kaupiam tokį archyvą. Dabar pas mane tikrai labai didelis yra kino ir video archyvas, tik tiek, kad jisai nesutvarkytas. Va, nežinau jo likimo, po manęs gal kas išmes kur nors, nežinau, ko čia viskas baigtis, bet tik tie, kad ateina pas mane žmonės ir sako, gal tu turi tokių kadrų, gal tu turi tokių. Kokia turėtų būti Senvagė, kaip ji turėtų atrodyti? Operatorius prisipažįsta nesidomėjęs. Tiesiog rūpėjo įamžinti faktą – vyksta statybos. Ir neneigia, netikėjęs, kad ji taps tokia graži, tokia patraukli. Ten paskui pradėjo vestuvininkai okupavo, ten eidavo po 5, po 6 vestuvės eidavo vienu kartu. Man ir tekdavo ten filmuoti tas vestuvės. Paskui būdavo visokie renginiai toj Senvagėj. Atsimenu dar turbūt sovietmečiu. O gal jau ne? Ne sovietmečiu. Jo, buvo ten labai didelis renginys, kad naktį buvo. Kad buvo gauti prožektoriai specialus iš aerodromo, ten apšvies Senvagę. O Senvagė ten, reiškia, su valtelėm plaukėjo, atsimenu, aktorius Bagdonas dainavo ten. Vienu žodžiu, būdavo didelė tokia susibūrimų vieta, tai būdavo Senvagė. Gaila, kad apie Senvagės pakilimo klestėjimo laikus žmonės kalba būtuoju laiku. Štai viso veiksmo iniciatorius Bronius Kačkus apgailestauja, jog taip ir nerealizuotos Vaclovo Blėdžio idėjos. O Albertas Petrauskas, istorijai palikęs nufilmuotą ne vieną didingą renginį, atsidūsta. Nebe tas šiandien Senvagėje, nebe tas. Dabar Senvagė ateina močiutės anūkais, antyčių palesinti,
va, nu, šiaip ant saliukų pasėdėti ten pagyvenę žmonės. Jaunimas ten nelabai, nu, nebent naina ten parūkyti, nu, kažką tai. Bet šiaip tai, dabar tai, nu, tai vis tiek turėtų būti gražu, ten ir skulptūrų pristatyta, ir anksčiogi nebuvo, nei skulptūrų, nei nieko. Viskas darėsi po truputį ten, dėjosi. Nu, vienu žodžiu, buvo senvagė, tai buvo tikrai kultūros toksai traukos objektas. Kur dabar tiesiog pažiūrėjus į senus kartus, nebeįmanoma įsivaizduoti, kad taip galėjo būti. Susirinkdavo tiek žmonių, kad dabar turbūt iš vis panežiai tiek negyveno. Visoms įspūdingoms vietoms privalu turėti savo legendą. Senvagė irgi tokią turi. Ar yra joje tikrumo krislas, istorikai nežino, bet legenda pasakoja. Yra kalbama, kad Vytautas, grįždamas iš Žemaitijos čia pro Panevėžio kraštą, pamatęs, jog šiame krašte yra grįžtama atgal į pagonybę ir kūrenama šventa ugnis, jis įsakė savo palydai šitą akmenį nuridenti. Ir tas akmuo, kaip tik kalbama, kad buvo nuridentas į buvusią senvagę, į dabartinę senvagės vietą. Na ir kada 1997 metais buvo valomas senvagės dugnas, istorikai labai susidomėjimu tyrinėjo tuos akmenis, kurie matėsi čia netoli kranto. Bet šito akmens, ant kurio buvo, kaip manoma, atliekamos apeigos pagoniškos, taip ir nerado. Dėkoju žiūrėjusiems ir nusprendusiems nieko nelaukiant vėl įtraukti senvagę į savaitgalio pasivaikščiojimų maršrutus. Arba prisiminusiems, tai puiki vieta, kad ir pokalbiui su seniai matytų bičiuliu. Malonių akimirkų senvagėje.